Noriu pasveikinti Lietuvos rytą su pergale. Jie tiesiog nuo pat rungtynių pradžios tiesiog nokautavo mus. Ir po to tokio pirmo nokauto dar bandėm atsikelti, bet iškart sugriuvėm. Ir su pirma turbūt Krameris mums davė nokautą su savo 5-5 tritaškiais. Na ir tada sugriuvo ir greitam polime gavom taškų ir ką buvom akcentavę. Na ir mūsų startinio žaidėjų taškai, jeigu pažiūrėtumėt, jie pelnė šiandien 20 taškų, tai labai prastai pradėjom. Tas pats Žerajus Grantas turbūt klausyt, jiems pėdos skausmai nebegalėjo tęsti rungtynių, kas irgi turėjo įtakos tokiam blogam mūsų startui. Mes jau žinojom, kad jiems šiek tiek skauda koja, bet bandėm su šiek tiek mažesniu krūviu, su vaistais tą išspręs, bet nepavyko. Na, šiandien pralošėm, pralaimėjom, rytoj bandysim kovoti dėl bronzos medalio. Klausimų? Pirmam kelinį buvo 9 iš 11 ryto pataikytų tritaškių, kur gal ten kažkokių Neptūno gynybinių klaidų buvo? Na, buvo iš 9 buvo 11, iš to 11 buvo 5-5 kramerio tritaškiai, tai čia buvo, čia turbūt reikia pasirinkti, kad trenerio taktinė klaida, buvom pasirinkę tokią gynybą prieš kramerį. Dėl Žerajaus Granto, kodėl tikimybė, kad rytoj jisai galės padėti komandą ar klaustukas tiesiog vis dar? Manau, kad labai maža. Jeigu šiandien negalėjo tęsti, tai turbūt kažką reikia ten ar poilsio, ar kažkas rimčiau. Kaip pakeitė rungtynių planą greitai susirinktas Osvaldo Lisevičiaus pražangas? Na, iš viso, sakau, aš toks labai, labai sunku buvo šiandien ir kontroliuoti rungtynės ir viską, nes tiek pirmam kilinį, tiek antram kilinį mes, jeigu matėt, per pirmas dvi antram kilinį, berods per 3 minutės susirinkom jau 4 asmeninės pražangas ir tokias, ne tokias, kur kažkokias taktinės stabdant greitą polimą, bet tokiose lygiose vietose užlaikymą, tai irgi iš karto apsunkino mūsų gynybą. Manau, kad Osvaldas perdegė. Viena bauda, antra iš karto trečia, tokios baudos iš daugiau iš streso, iš nepatirties. Dar klausimų bus? Treneriai, kaip vertinat šiandien emocinį komandos foną, ar nepasirodė, kad galbūt komanda anksčiau laiko nuleido rankas? Pasirodė ir tą akcentavau su komanda, kai atsirado šiek tiek panika, atsirado ryto persvara, pradėjom žaist po vieną, pradėjom minutės pertraukėlės metu, neturėjau pusę minutės pakelt balsą, kol surinkt visus žaidėjus į krūvą. Kažkokie nepažįstami, nežinau, stresas, nežinau kas. Šiandien buvo labai sunku vadovauti savo komandą ir tikrai turėjom ambicijų, tiek komanda, tiek aš asmeniškai čia atvažiuoti į Vilnių ir parodyti kažką daugiau, bet tiesiog nėra ką daryti, pripažinti ryto pergalę. Dar klausimų? Treneri, ta gynyba dėl Kriso Kreimerio, kaip suprantu, po pirmo kėlinio nusprendėt keisti gynybinius planus, ar ne nebenderint jo? Na taip, turėjom pakeistis, 5-5 sumetė, tai reikėjo keisti. Ir gale vėl grįžom, nes neveikė nei mūsų under, nei mūsų stepautas, nei mūsų switchas, jeigu matė, tai pirmoji pusė 57 taškai, čia ir iš streso, ir iš blogos komunikacijos, ir na, reikia pripažinti, turbūt perdegim, blogai pasiruošėm. Pralošėm, tikėjome žaisti finalę, atvažiavom žaisti finalę, bet su tokiu žaidimu iki finalo dar toli. Ir dabar reikia galvoti apie rytoj, nes atvažiavome laimėti, tai šiandien laimėjom, turim rytoj laimėti. Būtume šiandien laimėję, būtume jau stikrinę medalį. O be medalio į Klaipėdą nesinori grįžti. Manau, labai svarbu tokiose rungtynėse pradėti taip rungtynės, kaip mes pradėjome. Tai ypač svarbu puolime, kad
nubausti priešininkų rizikas, ką jie rizikuos, kaip ir žinojome, kur rizikuos ir akcentavomės, kad ta, ypač Kris su Krisu, kad tie metimai turi būti užtikrinti ir visi žinom, kad yra, kad tai bus metimas, žinom, kas kiti žaidėjai savo rolę ką daro. Ir labai svarbu, kad Krisas pataikė tuos metimus, buvo iš karto žymiai lengviau žaisti su kitomis opcijomis. Manau, 35 minutės tai buvo labai geros rungtynės. Klausimai treneriui. Treneri, kiek toks Kriso pataikymas palengvina žaidimą, žinant, kaip varžovai dažnai bando taip rizikuoti prieš Kreimerį ir kiek galbūt tada būna sunkiau užpulti varžovus? Na, tai žinoma, palengvina, nes daug yra situacijų pas mūsų žaidime, kad žaidžiama pick and roll su ir į žaidėjų, ir kitų pozicijų žaidėjais ir automatiškai gaunasi tokia opcija, mes norim, kad išplėsti tą žaidimą. Tai kai jo, su juo rizikuoja ir palieka visiškai laisvą metimui, tai nu, vis tiek krepšinis yra gan paprastas žaidimas, reikia pataikyti metimus. Tai jeigu rizikuoja ir tu pataikai tuos metimus, tai priešininką privalai priverti žaisti kitaip. Tai labai palengvina. Ne tik jo pataikyti metimai ir kitų žaidėjų. Kaip manot, po šitų rungtynių Žalgiris dabar underins ir šiaip koks prieš Krisą, ar šiaip koks būtų jūsų pirmas žvilgsnis į finalą? Rytoj turim treniruotę, video ir viską ten, viską išsiaiškinsim. Ar dar bus klausimų? Treneri, geras pasirodymas gynyboje, 72 taškai, tai buvo prastas Gailiaus pasirodymas, prastas Delininkaičio pasirodymas. Kokiomis pergalėmis gynyboje esat labiausiai patenkintas? Visiškai pasiteisino mūsų gynybą, kur žaidėme prieš tuos žaidėjus, kuriuos prieš vienus žaidėjus žaidėm vienaip gynyboje, prieš kitus kitaip ir tas visiškai pasiteisino. Nes sustabdėm jų žaidimą, tą kamulio judėjimą jų. Treneri, antros rungtynės iš eilės, kai susikraunant tą pranašumą, ar jo neišbarstot, kaip buvo sezono eigoj, daugiau sezono pradžioj, ką tai sako apie komandą ir kiek išmokot galbūt būt prieki varžovų didesnių atstumų? Mano vienas dalykas, tai brestame kaip komanda kartu, kai sezonas eina į pabaigą. Antras dalykas, tai labai paprastas. Krisas grįžo į aikštelę, pradėjo su mumis treniruotis, žaidžia ir jisai yra įžaidėjas, kuris tikrai iš mūsų visų įžaidėjų geriausiai kontroliuoja ritmą žaidimo. Tai faktas, kad tai palengvina. Sakėt, kad 35 minutės buvo geros, tikriausiai jaunimo pasirodymų nesat labai patenkintas. Nu, jie manau pasižiūrės patys ir patys duos tuos atsakymus. Treneri, Rytas ir Žalgiris labai stipriai laimėjo pusfinalio rungtynes. Kaip galvojate, ar finale, prieš finalą šansai vienodi, ar favoritai kažkokie yra? Čia jau jums spręsti šitos dalykus, jūs žiūrit. Daug kas sprendžia vienai. Žiūri į komandų biudžetus, žiūri į žaidėjus, skaičiuoja, kur žaidėjai žaidė, ką yra laimėję ir taip toliau. Daug yra kriterijų. Aš manau visada, kad prieš rungtynės, bet kokios, kas būtų, kur žaidžiama rungtynės ir taip toliau, tai yra 50-50. Faktas, kad Žalgiris yra favoritas, bet mes žaidžiam namuose, tikimės pilnos arenos, gero palaikymo ir gero krepšinio 40 minučių. Kalbant apie pilną areną, nenuvylė, kad tik pirmas aukštas ir gali buvo susirinkęs ir pusfinalio mače tas lankomumas buvo mažas. Galbūt tikėjotės daugiau žmonių, kad ateitų į tokį renginį? Atvirai pasakius, net negaliu pasakyti nelabai apie areną nieko, nes susikaupė buvom žaidimui, kas aikštelėje dedasi. Tai man atrodo, atmosfera, kad gera buvo. Bent kiek tų žmonių buvo, tai nemačiau. You know, we came into the game wanting to play a good 40 minutes. You know, play hard with a lot of heart and just leave everything on the court. And you know, we did that. We set a tone early and, you know, made some shots and, you know, made a big lead. And you know, yeah, the end of the game wasn't the way we wanted it to be, but you know, I'm really proud of our guys. And you know, now we have
the best test tomorrow is, you know, 40 minutes with a trophy on the line. Taigi, Krisas sakė, kad atėjome žaisti geras 40 minučių ir viską palikti aikštėje. Pataikėme metimus pradžioje ir atitrūkom, pabaiga nebuvo tokia, kokias norėjome, bet didžiuojusi savo vaikinais ir dabar turime didžiausią testą rytoj, tai yra 40 minučių ant kortos pastatytas trofėjus. Klausimai? Chris, when 27 years ago Michael Jordan made 6 threes in the first half, he did the famous shrug. How you were feeling like after you made 5 from 5 in the first quarter? Definitely wasn't feeling like Mike, I know that, but you know, I just was feeling great, you know. I mean, you know, I got hot, I hit the one from Ama late in the shot clock, and then, you know, played a pick and roll, hit another shot, and then I just, you know, I was feeling good and we kept running the play. You know, and we knew what they were going to do defensively on me in the pick and roll, and, you know, coach said just play with confidence, and, you know, I took the shots when they were there and they went in, and I just, you know, just kept playing with a lot of confidence. Klausimas buvo, prieš 27 metus Michael Jordanas pataikė 6 tritaškius iš 6 per pirmą rungtynių pusę, kaip jautėsi po 5 taiklių tritaškių pirmoje pusėje. Krisas sakė, nesijaučiau kaip Maikas, jaučiausi puikiai, vieną gavau paskutinę atako sekundį iš Eimanto Bendžiaus, po to sekė žaidimas 2-2 ir pradėjau jaustis gerai, žinau, ką jie darys žaisdami 2-2, mečiau ir žaidžiau su daug pasitikėjimo. Hey Chris, during the last year's LKL finals, Žalgiris used some defensive risks against you. Could you say that at this moment of your career, this season, you feel comfortable when shooting threes? You know, it's just something is just being confident. You know what teams are going to do, and just, you know, taking the shots and shooting with confidence. And, you know, I'm sure Žalgiris will do the same thing that they did today. You know, so if the shots are there tomorrow, I got to, you know, step up and shoot them with the same confidence, the same rhythm. And, you know, if it goes in, great. If not, you know, that's a good shot. And we just got to, you know, keep playing and find other ways to, you know, to score and, you know, ultimately just win the game. That's the biggest thing that matters. Klausimas buvo per pernai, per LKL finalą Žalgiris rizikavo žaisdamas prieš jūs, toliau nuo krepšio. Ar šiemet jaučiatės labiau pasitikintis? Krisas sako, žino, ką komandos darys prieš jį ir Žalgiris šiandien būtų daręs tą patį, ką darė Neptūnas ir rytoj jo tikslas bus išeiti į aikštelę su tokiu pačiu pasitikėjimu ir tikisi, kad viskas bus gerai. Nu ką, važiuojam. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina Tiketa. Remėjai.